sužinoti 15-20 minučių. Karolis Dėžinis, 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 Lukis Vertos ir Įvartės, Karolis Valčiamis. Karadiniu būdu dabar prasimirti pro du varžovus. Vėlgi tenka pripažinti, galbūt ne įspūdingiausiai sužaidė šiame epizode Varžovo vartininkas Igoras Katkevičius. Tačiau vėlgi, tai ne mūsų problemos. O Karolis Laužinis dabar savo komandos draugų apsuptyje ir rezultatas lygus 2-2. Daug nedidriausių bus nemąstydamas, pamatysime dar kažkokį epizodą štai čia. Dviejų varžovų apsuptyje išsilaiko ant kojų Karolis Laužinis. Smūgiuoja faktiškai pataiko į vartininką, bet jau visi nesureaguoja. Po vartininkų išskrieja į vartus Karolis Laužinis lygina rezultatą.